Na, tai yra klasikinis šnipinėjimo pavyzdys. Tokį šnipinėjimo pavyzdžius naudoja Rusijos, Baltarusijos ir kitos nedraugiškų šalių diktatoriai, kada parkeliai, buteliukai su apačioje esančia pasiklausimo įranga, kitos priemonės yra naudojamos tam, kad ištraukti informaciją ir pirmiem pateikti. Tai čia ir aš manau, kad vienas baisiausių pavyzdžių Lietuvos istorijai, plus yra apkaltinta ne bet kas kitas, bet žodžio laisvę ginanti žurnalistė Eglė Samoškaitė, kuri neina įrodyti, kad jinai ten pakišo, tai matyt nustatys ekspertizė ir panašiai, bus pareikšti įtarimai ir nebus pareikšti, bet man tada užstringa klausimas kitas, tai kur yra riba tarp švarios žurnalistikos, tarp padoraus žurnalisto ir tarp šnipinėtojo arba agento. Mes turime konservatorių partijos narį buvusi, Šiaulių narį, kuris ten bendras nuotraukas su Rasa Juknevičiene turi, su kitais, ir jis šnipinėjo kam? Taigi Rusijos naudai šnipinėjo, jis yra nuteistas berods 8 metai. Tai dabar Eglė Samoškaitė, kam jinai šnipinėjo? Ar jos tikslas buvo galimai, čia reikia sakyti, nes mes neturim, ar Eglė tą darė. Na, paimkim žurnalistą, X kažkokią. Tai kam šnipinėjo? Šnipinėjo savo redakcijai, kuri turi paruošti publikaciją, ar šnipinėjo konkrečiai asmenų grupiai, ar dar kažkam tai. Ir dabar klausimas yra tada, kiek saugu Lietuvos politikoje būti, kiek saugu tada versle. Tai iš teisinės pusės aš manau, kad čia visos ribos buvo peržengtos. Pateisino įrašo įrašymą asmenys, tie, kurie suinteresuoti, kad koalicija su Nemuno aušra būtų pakeista. Tai pirmiausia, tai pradėjo ginti žurnalistas 1, 2, 3, tie, kurie daugiausiai publikacijų rašo ir tie, kurie kalbina socialdemokratus, kurie nenori, kad būtų koalicija su Nemuno aušra. Ir kada tu susivedi tuos visus galus ir tu bandai pateisinti, tu supranti, kad čia vyksta gaujų reikalai. Ir aš labai prisimenu, kai reikėjo skirti tuo metu buvęs premjeras Zigmantas Povilas Balčytis, bet tada prisiminkite, buvo paskirtas Gediminas Kirkilas premjeru. Ir buvo nuspręsta pirtyje ir ne bet kas kitas, o didžiausias Lietuvos, toks sakyčiau, špionas tą dalyką suorganizavo. Tai, kas vyko pas socialdemokratų, mano galva taip yra. Bet dabar socialdemokratai supras, kad Nemuno aušra tai yra, mes nieko dėti prieš tos koalicijos ir mes prie tų griumo. Tikslas yra silpninti socialdemokratus. Tikslas yra sugriauti pačią kaip socialdemokratų partiją, padaryti, kad jinai nebūtų stipri ir ją būtų galima sudaužyti ir valdyti. Čia, aš galvoju, kad socdemai turi supras, bet jeigu dabar socdemai to nesupras, tada nežinau, kas liks 28 ar 27 metais po rinkimų.